tavo šokių partnerė buvo Ieva. Kaip atsiranda meilė darbe? Pirminis įspūdis, gal netgi sakyčiau, buvo priešingas, negu paskui vyko dalykai, bet aš sakau, tikrai ne jau nuotykį ieškoti, o jau gavas kaip gavas. Prieš kelintą šokį jau buvot pasimylėję, kur jau viskas santykė aiškus. O mes nebuvom pasimylėję labai ilgai. Nereikia bijot prarast meilės. Kodėl? Nu, nes jeigu tikra meilė, neprarasi. Bet, žinai, meilė yra dvipusis eismas. Buvote su viena charizmatiškiausių ir gražiausių Lietuvos moterų Inga Jankauskaitė. Jauteisi šešėlį ar ne? Likimas vedamus tiesiausių gėlių kelias eina per patį pragaro vidurį, žinai. O ar sunkios tavo skirybos buvo? Palankiose sąlygose tik daržovės auga. Aš su savo būsia žmona su jūs įskyręs ir mes turime bendrą vaiką, tai čia nėra paslaptis. Pas tave stiprus ir šis su dukra yra? Aš stengiuosi jį išlaikyti. Kai reikia, aš visada būnu. Kiek jie dabar yra? 9? Didelė jau. Nežinai, kiek metų savo dukrai? Man žinok, yra kažkokia tragedija su gimtadieniais. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Jaunatviški mes, nesakyk. Mes jaunatviški. Mes jaunatviški. Žinai, jaunatviški pagal, seniai. Žinai, pagal ką nusprendžiau, kad jau viskas, jau vyst pradėjau. Pagal... Tau jau auga iš nosės plaukiukai. Ir labai stipriai. Nu, tai laba diena. Ane? Iš ausų. Čia senatvinis požymis, čia man 10 metų tas vyksta jau. Ne, nes Jėva sakė, aš sakau, tave labai pamilau, išskyrus plauks tavo nosį ir ausysė. Aš nesuprantu, iš kur jie atsiranda, aš nespėjau rauti. Gerai, iš kur tu čia atsiradai, pasiaiškinkim. Palauk, aš blemba, svečiuos esu. Aš į svečius niekada be davanų neteinu, čia tau gėlės raulai. Ačiū. Koks tu geras. Pirmas žmogus, kuris man atnešė dovanų. Pasistatysiu šalia. Tegul būna gera tradicija. Simbolis čia bus mano. Nepriimk nieko be dovanų daugiau. Ne. Bet aš, tipo, čia tu namiokam šovei, kad aš tiesiog toks ant tiek lopas, kad ananasas. Ne, kartelę bandau pakelti kitiems svečiam. Labai gerai. Klausyk, Arnoldai, dabar buvo tokia situacija, kad žmonės klausė, kas tu esi. Mane kilo klausimo, bet aš galvojau tam, kad mes išsiaiškintumėm, aš praguglinau, nes čia taip, jokiuosi, žinai, žmonės dažnai rašo, kas jis toks, ko jis šitoks dabar garbingas, kad tu jį pakvieti į laidą, žinai, nu kur būna? Žinai, kas čia parašė, tie, kurių nekvieti. Pagežiečiai. Taip, pagežiečiai, pagežiškiai. Iš pagegežių. Taip. Gerai, ir aš tada guglinau, žiūrėk, va tau duodu, parodau šitas. Žmona, vaikai, dukra, o, wow. Ką žmonės apie tave guglina? Arnoldas Teisimantas, žmona pirmas buvo užklausa, turi žmoną? Nu, kaip, jo. Vedęs esi? Nebe. Išsiskyręs? Ne, ant dokumentų nebe vedęs, bet, žinai, čia kaip buvęs policininkas, ne, nu, nebūna policininkas, ne? Nu, tai ką, turiu žmoną, turi kurią esu išsiskyręs. Ir turi leliuką? Taip, mes turim dukrą. Jau nebe leliukas. Nes antras klausimas buvo vaikai. Čia moteris, matytos, žinai, kurios jau čia domisi tavim kaip grobiu. Žmona. Aš turiu žmoną. Na, turi žinai, kur yra svajonė jaunikio, tas, žinai, list ir deda varnelės. Aha. Taip. Išsiskyręs gerai, vaiką turi. Biški mažiau, nes elementukai. Gerai, tai dukra, ar ne, googlina apie ją, tu turi dukrą. Kiek jie dabar yra, 9? Didelė jau. Nežinai, kiek metų savo dukrai. Man, žinok, yra kažkokia tragedija su gimtadieniais, su datom, su vardais. Bet tie dalykai, kur atrodo aktorius, ne, kur tu atsimeni teksto krūvas. Bet kur yra va tokie visokie smulkūs dalykai. Gerai, kelintų gimimų. Kas? Vaikas tavo. Šiam amžiui gimė. Tai kada gimtadienis vaikų? Ką? Kada gimtadienis tavo vaikų? Liepos 13 penktadienį gimė, beje, tai man 13 penktadienis yra žiauriai gera data. Pozitiv. Seniukai. Gerai. Tai bus dabar 10 metai? Ja. Ar 11? Arba 11, arba 10, arba 9. Nu, koks skirtumas, nu? Nu, pradžių toks paslaptingas tas mūsų pašnekovas. Nu, reikia išlaikyti kažkaip paslaptį. M1, tavo dabar nauja darbo pozicija, ar ne? M1, tu esi radio laidos vedėjas. Žinai, kaip yra, aš... Kažkurią dieną pats atsisėdęs maščiau, nes ten kažkur reikėjo kažkokį pristatymą apie mane sudėlioti ir taip, nu kas aš esu, žinai. Ar aš esu radio laidų vedėjas? Taip, aš vedu radio laidą šiuo metu, bet ar aš esu radio laidų vedėjas? I don't think so. Ar aš esu televizijos laidų vedėjas? Ok, aš esu vedęs gal vieną, du televizinius projektus, bet ar aš dėl to jau esu televizijos laidų vedėjas, žinai? Jeigu aš dalyvavau šokių projekte, ar aš esu šokėjas?
Visų pirma, aš esu aktorius ir aš esu smalsus aktorius, man yra įdomu viskas, aš stengiuosi kuo plačiau viską paimti, tai, kas gali praplėsti mano tiesioginę profesiją. Ir visi kiti dalykai yra kažkokie kaip mokyklos, kaip etapai, kaip naujų dalykų išmokimas. Kaip, kursai, žodžiu. Jo, praplėtimas šiek tiek savo matymo viso bendro. Kaip manikiūro kursai? Manikiūro, va dar neišbandžiau. Tai tu esi vėdėjo kursai. Tai šiuo metu esu ir radijos atėsą vienas vedėjas, kas yra žiauriai nereali patirtis man kaip aktoriui, naujus kilus išmoko, o tu kaip pradirbęs N metų radijoje, tu irgi turbūt supranti. Aš su Datom gerai draugavau 10 metų. Bet juokas jokais, o kuriam tu slotę dirbi? Kurią valandą tavo laida yra? Aš, žinai, radijas labai kintantis yra organizmas. Tai mėtų tave, dar ieško tau? Ne tai, kad mane mėtų, žmonės keičiasi, laikai keičiasi, reitingai ten keičiasi, tengi žiūri. Šiuo metu aš dirbu nuo 10 iki pirmos, kas yra prime time. Ir, nežinau, čia nerečiant nosį, žinai, aš atėjau radiją be jokios radijo patirties, nulis radijo patirties, ir iš karto iššokau į nuogas, į dilgelės, į pagrindinį laiką. Ir, žinai, įmestas, išsikapanau. Ir kaip jauties tenai? Patinka? Įdomi patirtis, patarčiau visiems aktoriam, kurie sako, žinai, vien tik teatras yra ta šventovė, kur čia reikia lyst, patarčiau visiems eiti pabandyti šitą dalyką. Labai patarčiau visiems aktoriam išbandyti televizijos duoną, ypač projektą, kuriam vis, nu, jau vis dabar baigės. Šiuo metu, kai mes filmuojam šitą podcastą, jau pasibaigės yra filmavimai, muzikinė kaukė. Kiekvieną kartą tu susilaužai save iki trupinių, perlipi visus savo kažkokius kompleksus ir eini padaryti dalyką. Važiuoji. Bet klausyk, yra tiesos, kad dalyvaujant projekte kažkiam, tu turi visą laiką savo skirti. Tai nėra taip, kad tu gali ten kažkokį, tai žinai, day jobą turėti ir vakare tu ten trup parepetuoji, biškį kostimuką pažiūri, žinai, ir šeštadienio šou būna. Tu čia turi nuo ryto iki vakaro dirbti ties tuom, kad šeštadienį tavo pasirodymas būtų jėga. Gali nedirbti visai. Ne, bet turiu minį, kad viskas gerai pavyktų. Nu, aš suprantu, kad yra, kas teplep daro. Jie gal nenuėjo toli taip, ar ne? Kaip tavo atveju? Matai, čia toks yra... čia galbūt perdėtai pasakyti, kad o, čia dieną naktį, 24 valandas per parą, vien tik repetuoja tam, kad būtų tobulas pasirodymas kažkoks. Galvojimas, kaip tu padarysi, kaip geriau, tai jau irgi yra darbo procesas. Tai jeigu sujungti ir šitą dalyką apie galvojimą, kaip padaryti geriau, tada taip, beveik 24 valandas. Nes, pavyzdžiui, man genialiausios idėjos, geriausios, labiausiai pasiteisinančios idėjos, dažniausiai ateina iš viskai, aš jau atsigulu į lovą, prieš užmiegant, ta fazė tokia būna, kur tukšt, opa, palauk, šitą reikia užsirašyti, nes ryte pamiršiu, žinai. Tai tada taip, bet kad ten, žinai, sėdi vien tik salėje ir prakaita braukti. Taip, be prakaito nieko nebūna, bet visur turi būti balansas, žinai. Nes kartais pailsėjimas irgi yra darbo proceso dalis. Nes jeigu vien tik dirbsi, perdegsi, žinai. Tai pailsėt irgi reikia skirti savo laiko. Vibratoriai. Puikiai priemonė paįvairinti savo seksualinį gyvenimą tiek poroje, tiek solo žaidimukose. O rinktis tikrai yra iš ko. Yra delfiniukai, drugeliai, zuikučiai. Plus visada galite surasti štai tokius, kuriuos galite pasiimti su savim į kelionę. Šitas, pavyzdžiui, atrodo kaip ledas. Ledas. Labai gardus. Nesnauskite ir apžiūrėkit viską. Fantazijos.lt interneto parduotuvėje rasite viską, kas tik tai gali tikti jūsų skoniui. Paulius klausia tavęs, ar nori visiems papasakoti, ką su kolegomis išdarinėjai viename Vilniaus barų? Čia apie kurį kartą. Apie kurį čia kartą. San, čia visi, čia tu pats gali papasakot, ką tu darėjai kažkai vieną vakarą. Ką nesi buvęs pripisęs? Come on, Pauliu. Gerai, ar dažnai išlaistaisi pabarus? Taip, aš gal paklausiu kitaip to klausimo. Ir jeigu išeini pasišlaistyti... Pabarus, nu, čia gražiai taip, iš vieno baro į kitą, ten, žinai, su draugais, pažvengt, visur paburnelę. Koks tu būni? Jeigu einu, tai jau einu. All in. Nu, kaip all in? Nu, tas all in, žinai, kiekvieną vakarą jis skirtingas gali būti, žinai, kurį vakarą all in gali būti ten tiesiog, žinai, atsipalaiduot ir negalvot. Kitą vakarą tavo all in yra, kur, žinai, jau eina Maikė nuo, žinai, yra tai buvę? Nu, gal taip nėra buvę, čia gal šiek tik perdėdė.
Nu, pavyzdžiui, ką žinau, šis savaitgalis, pirmės, koks turėjo būti savaitgalis? Koksgi? Jeigu sekmadienį, aš nusprendžiu, kad viskas dabar... Metu gert, metu rūkyt. Ir veganas tampu minimum savaitį, nes reikia išsivalyti organizmą ir pasižiūrėti, kaip čia... Tai ko tokio paėmęs, kad reikia išsivalyti? Tokį, žinai, kur, tipo, aš negeriu ir, tipo, įpila tą olaus ir, tipo, žinai, tas... Eik tiesiog, kaip skanu, žinai, kaip skanu. Ir tada žodis po žodžio. Žodis po žodžio ir va, viskas. Ne, nu nereikia karščiuotis. O ką tu čia taip užtūsinai, papasako, kas čia buvo, kas... Ne, aš tau tik tais kaip iliustraciją duodu, nu, kad kartais taip, paspaudu tą gazą. Taip užtūsinai, aš ten, žinai, jaučiu, kad šiknoji modeliukas įdėtas, galvo, kas per draugai. Čia tavo žaidė. Aš džekesą čia žiūrėjau. Ja. Ne, nu, žinai, dabar čia toks įspūdis gaunas, kad aš kažkoks esu tos ofčikas ir ja. Tipo, žinai, vakarėlių liūtas. Ja. Man pačiam labiau patinka, labiau rinkčiausi uždarą kompaniją, savų draugų ratas kažkur sodybai, kur tu gali, žinai, suderinti chill, tam pasėdėjimą, pagulėjimą hamakę, išsimaudyti ežerą ir ten atsigertą lūčio, kažkiek, aišku, kažko ten, žinai, išgertą atsipalaidavimui. Bet to pačiu ir ten, žinai, su artimais pabūt. Aš labiau esu va toks žmogus. Bet, nu, žinai, kam nepasitaikti. Viską būna, nu, aišku. Tai taip. Jeigu eini out, tai eini out. Viskas. Kam čia maivytis? Kaip aktorius. Jeigu, žinai, kaip čia, tam spektaklį esi, nebegalvoji apie kitą spektaklį, na? Nu, jo, jo, čia ir dabar. Erika klausia tavęs. Džiugu jūs matyti sostinėje. Smalsu, kodėl sugalvojate pajūrį iškeisti į sostinę? Viskas labai paprasta. Dėl darbų? Darbai. Nes jau tas maršrutas Vilnius-Klaipėda jis tęsis ne vienus metus, bet atsibodo. Bet kodėl Klaipėdoje negalima gyventi? Tai reiškia, nėra perspektyvos Klaipėdos mieste? Aš taip nesakau, bet tiesiog tie pasiūlymai, kuriuos gavau, jie atėjo iš čia. Iš Vilniaus? Jo, bet kada aš važinėjau pirmin atgal, nes nu, aš iš teatro vis dar neišėjęs, esu Klaipėdos dramos teatro dalis ir aktorius šito teatro. Tai aš važinėdavos tiesiog iš Klaipėdos į Vilnių pasidarbuoti ir grįžtų, bet dabar žiūriu, kad nu, situacija gaunas tokia, kad man yra paprasčiau atvažiuoti parepetuot ir suvaidinti spektaklius ir vėl grįžti į Vilnių. Nu, čia, come on, Lietuva yra 300 kamai vieną pusę, tai aš nemanau, nedaug, čia yra labai, žinai, esminis dalykas, kuriam tu mieste esi, nes... Nežinau, nu, Vilnius įtraukė, man irgi buvo toks sunkus apsisprendimo momentas, ką aš čia darau, žinai, kraustytis ar nesikraustyti tą Vilnių. Bet, žinai, žengi žingsnį ir pasimatuoja ir tada žiūri, tavo ar ne tavo. Tai, tai Vilnius man labai prilipo, bet į Klaipėdą visada yra faina grįžti, pabūt, pasidarbuot. Tu baigęs aktorinį Klaipėdą esi, teisingai. Kas tave įtraukė į aktoriaus karjerą apskritai? Kodėl tu nusprendėjai studijuoti būtent šitą dalyką? Nu, čia kažkokių didelių legendų aš savo nepapasakosiu. Ką žinau, tiesiog sugalvojau. Močiutė nuvedė, žinai. Ne, nenuvedė, nei močiutė, gal netgi kai kas ir atkalbinėjo, kad ką tu čia darai, pažymiai leido studijuoti ir, nežinau, kitus mokslus. Ne, nepavadinsiu jų rimtesniais mokslais, nes aktorinės studijos yra labai rimtos studijos. Bet galėjau rinktis ir kitą specialybę, bet kažkaip sugalvojau ir nesigiliu niekada. Ar turi šiai dienai vaidmenų teatre? Jo. Kokius? Nu, ateikit į Klaipėdos dramos teatrą. Klaipėdos, ne? Jo, Klaipėdos teatre. Jo, aš ten etatinis esu aktorius. Tai buvo momentas, kad aš ten visose spektakliuose vos nevaidinau. Dabar jų šiek tiek apmažė yra, bet taip, Klaipėdos dramos teatre galit pamatyti mane. O plus ten, žinai, o gal gali iš, pavyzdžiui, tarkim, dažnas dalykas, kad iš vienos profesijos arba vieno amato dabar čia Lietuvoje sunku iš tikrųjų išgyventi. Arba ten gyventi fainai gerai, kad kažkaip kaip norisi ten platesnė ranka. Ar įmanoma išgyventi gerai, tarkim, gyventi ir išlaikyti šeimą, būnant Klaipėdos aktorium, Klaipėdos teatro aktorium? Nereikia, nebūtinai miesto čia, žinai, vardinti, bet jeigu tu esi valstybė, kiekvienam, žinai, poreikiai yra skirtingi, vienam daug yra tiek, kitam per mažai yra ten, žinai, nu dabar pagal bylą jūros kranto yra per mažai, žinai. Tai čia priklauso nuo to, ko tu nori, bet toks, žinai, kad oriai gyventum, nu, valstybiniam teatre dirbant sudėtingai turbūt, nebent esi ten išskirtinis talentas, vienetas, kas aš toks tikrai nesu, ką adekvačiai suprantu, tai tada, nu, lieka du variantai, arba verkt kokia maža alga ir, tipo, žinai,
kad ir vaidmenų neturiu ir algos nėra ir taip toliau, arba eit kažką daryti, ką aš ir darau. Tai vat čia toks ir klausimas buvo dar, ar save laikai geru aktoriumi? Kas yra geras, ne? Toks bet kas yra geras aktorius, žinai, su savivirte man viskas yra okei. Okay. O toliau geras, blogas, čia gal ne man spręst. Publika pasako, žinai, geidžiamas ar negeidžiamas, nu, nori matyti ar nenori, nu, baigiasi spektaklis, tu matai, būna kažkokios ovacijos bendros, kažkam asmeniškai, kažkokios bendros. Nežinau, paima tave kažkokį serialą, nu, tai žiūri, yra reitingas, nėra reitingo. Jeigu yra reitingas, reiškia kažką žiūri, reiškia kažkam patinka. Tai čia, žinai, vieniem patiksi, kitiem nepatiksi. Tai apie serialus kalbant, Arminas tavęs klausė, dėl kokių priežasčių nebesifilmuoji video metrą kuriamuose serialuose? Jei neklystu, serialas buvo be namų, ane? Jo. Ir buvo paskutinis serialas, kuriame tu vaidinai. Toliau nebe. Tik tuose, kuriuos rodydavo LNK kanalas. Aš prisiminiau žiūrę istoriją dabar. Dėl kurių priežasčių tikrai ne dėl mano, nes nu, produceriai sprendžia ir produceriai ten, žinai, skamina, duoda, nu, yra arba nėra darbo. Bet čia ne apie tai. Turbūt dėl to, kad Rolandui Skaisgiriui faką parodžiau, man atrodo dėl to. Dėl ko tu jam tai padarėjai? Buvo visiškai debiliška situacija, bet čia tikrai ne dėl to, čia jokiais. Važiuoju gatve, kažkaip ten reikėjo persirikiuoti iš vienos juostas į kitą, aš rikiuojos, ten kažkas lenda, neužlenda, signalino man, nu, žinai, tiesiog eilinė situacija gatvė, bet varsinai, ten nieko piktybiško iš mano pusės tikrai nebuvo, žinai. Ir aš tiesiog rodydamas posūkį, ai, nu, nes man reikėjo sukti kairę ir pamačiau, kad aš iš tos juostos negaliu sukti, aš tiesiog rodydamas posūkį, nu, persirikiavau ir matau už galą kažkas, žinai, mirgina ir ten pip, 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 žinai, ir aš tokį va. Bet net nežiūrėdamas, va taip pakėliau ir toliau ramiai, žinai, sėdžiu. O, man, jo, jau matau, tik čiak privažiavo, žinai, langas leidžiasi, žinai. Ir aš tik, kas tai? O, fuck. O ten, o ten pats Rolandas. Ir ką? Ne, nu, nieko, mes ten tiesiog, žinai, jisai man, ką tu čia fakus rodai, aš jam, kodėl tu čia, žinai, nervuojas ir pypini ir mirgini. Bla, bla, ir ten viskas, nu, baigės tą situaciją. Aš nemanau, kad jis mane atpažino vienas dalykas, antras dalykas, aš jį tikrai atpažinau. Trečias dalykas, ką aš pagalvojau, kas dabar nebeturi videometrų darbo. Pro, tai sutapimas, pirmės, nemanau. Kitą dieną, man, nu, aš taip, tikrai žadėjau padaryti, bet kažkaip ten, žodžiu, laiko nebuvo ar kažkas. Aš gal kitą dieną reikia tiesiog pasimti va ananasą, varyti videometrą, sveikas Rolandai, žiūrėk čia, kur vakar foką tau rodė, duok vaidmenį, žinai. Ir būtų paė. Man atrodo, būtų paė. 100%. Tai va, bet tai, būtų daro. Jo, bet tai čia, žinai, nu, ne aktoriai renkas, kur paska. Tursiai yra pasiūlymas, jie nedirbi. Nėra pasiūlymas, bet kodėl, pavyzdžiui, taip negali daryti? Aš, tarkim, nesu ne kartą girdėjęs sėkmės istoriją, kurią taip padaro didžėjai, muzikantai, atnešdami kažkiam produsui ten savo kompaktą plokštelę, lifte paduodami ar kažkur. Seniai, mes žiauriai geras bendas, bet nieks mūsų neįvertina. Va, kasetė, paklausyk, taip, žinai. Ir staiga jie tampa ten žinomi didžėjai, muzikantai, atlikėjai. Tai kaip tu manai, bet ar netrūksta aktoriams apskritai Lietuvoj va, tokios naglumo ir kažko drąsos, kad tiesiog atneštų savo portfolio, brr, nu mes to sėdė, laukia. Jo, čia žinai, ne tik naglumo, čia vat, labai teisingai tu pasakėjai. Na, žinai, aš manau, kad nemažai gal yra aktorių tarpė, gal ir tokio... Nu, nežinau, pavydo arba kažko. Arba, žinai, nu, ten šneka, žinai, skirsto. A, čia teatras, menas, telikas yra šūdas. Ištieną. Tu ateik į tą teliką ir padaryk ne šūdą vienas dalykas. Antras dalykas, tas telikas neatsiranda savaime, ar tu bent pirštą pajudinai, kad tu būtum tam telike. Bet, žinai, jie, nu, tie, kas šneka ir loja, turbūt šneka todėl, kad jų niekada nepakviečia. O jų nepakviečia todėl, kad jie galvoja, kad tai yra savaime suprantamas dalykas, kad čia, žinai, jeigu aš esu kažkokiam teatre aktorius, man čia dabar turi skambinti iš visur, iš Hollywoodo, aš tik tai, žinai, ragelį turiu pakelti. Jo, jo, pamastysiu dar ar atvažiuoti, žinai. Nu, reikia pajudinti gauliukus smegenis ir pasidaryti visų pirma bent minimum CV. Pasidaryti šaurylą kažkokį savo video darbų, prasiuntinėti visiems įmanomam produceriam, nes blogiausiu atveju tau pasakys tiesiog ne, arba tau nieko nepasakys. Čia blogiausiu atveju, o gal kažkas tave pastebės. Tai, žinai, aš visus šitos dalykus dėl savęs esu padaręs ir iš ten vat, ateina kažkoks vienas pasiūlymas nu, ir tada prasideda kažką grandinėlė. O visi tie, kas šneka ir, nežinau, pavydė ar nepavydė, tai turbūt kalbos nustotų ties pirmų gautų pasiūlymų jiems patiems. Man taip atrodo. Aišku.
Pinigėlė keičia smegenėlę. Ne tik pinigėlė, žinai, čia pinigėlė. Gauni pakvietimą, žinai, aš, aišku, keičia pinigai. Se, nu kaip čia, nesakyk. Nu, ne, nu pinigai yra okei. 100%. Ta prasme, čia, žinai, kaip būna, aš niekada neįsiu į teleką. Telekas yra visiškai šūdas, žinai, ir ten dirba tik lochai. Ateik čia, gausi 4 štukas. Gerai. Ir bet blamba, seniai, man ne tik pinigai. Nu, ne, visų pirma, man patinka tai daryti. Man patinka, žinai, dalykus daryti. Aš kalbu apie, ne tik apie tave, aš kalbu apie tuos, kurie yra taip nusiteikę. Žinai, tu kaip pats eini, aš manau, kad tu pirmiausia nori dirbti ir tada tik tai antrinis dalykas yra apie algą. Žinai, kaip aš atėjęs į teliką, daug kartų esu pasakęs, kad aš galiu čia na haliau dirbti, nes man patinka. Taip, nes tau patinka. O geras ar blogas, jeigu tau patinka, nu tai ten būsi geras, bet kokiu atveju. Tau galbūt reikės išmokti dalykus, galbūt reikės praeiti tam tikras klaidas savo, bet jeigu tau patinka dalykas, tai tu ir būsi geras. Dar vienas dalykas, koks skirtumas ar teatro aikštelė, ar teliko aikštelė. Tu nei vieną, nei kitą aikštelę neteisi nieko nemokėdamas. Jeigu tu neturi ko parodyti, jeigu tu neturi ko pasakyti, jeigu tu nesi surepetavęs, ten, nežinau, piesės nėra, nu, tarsi, perskaitęs piesę ir tu eisi dabar į sceną ir vaidinsi spektaklį ir sakysi, o, čia yra va, toks aktorius. Tu turi įdėti daug darbo, pasiruošti, pastatyti spektaklį, praeiti 2-3 mėnesius repeticijų every day, tada tu eini į aikštelę. Lygiai tas pats yra telkė. Nu, tu esi kažkokiam projekte, šokių dainų projekte. Nu, jeigu tu nepasiruošęs ateisi, tai taip, tu sudėksi. Ir tam, kad tu eitum ir parodytum kažkokį turinį, tu turi įdėti lygiai tiek pat darbo, kiek ir tam pačiam teatre. Renata klausytas, ar yra buvę kada nors taip, kad spektaklyje buvo toks alkanas, kad net pamiršai savo žodžius? Klausyk, gal taip, apskritai, bet aš esu daug kartų iš aktorių vairiausių girdėjęs istorijų labai įdomių ir svarbiausia labai įdomu, kai sako, išbėgo aš į sceną, žiūriu, prieš mane baltas lapas, sako, neatsimenu jokio teksto. Taip. Ir tas, tipo kolega sako, tai gal nori mane kavos pakviesti? A jo, ir tada tu sako, pradedi, žinai. yra buvo tų lapų, kad toks alkanas, kad ne... Nu ten, žinai, kur tu sėdi, tu sėdi, galvoji, blem, dabar taip, baigsis spektas, išvarysim, šausim čia dabar kažkokio su šiuku, su lašišu užsigysiu ir tau, ar ne, ir scena, ir tu ratatatatam, žinai, kažką. Yra, visko buvę. Nu. Ne, visų pirma, kad būčiau toks alkanas ir ten kažkas, tai ne, nes man būna priešingai, jeigu man yra vakare spektaklis arba ten, filmavimas kažkoks, tai aš tą dieną iš vis man yra, aš negaliu valgyti. Nu, kiti priešingai labai daug valgo, nes stresuoju, o aš nu, visiškai... Stress eating mano čia. Jo, tai čia pas mane būna vanduo, kava ir man to yra gana, nes net pamiršti vakare, kad tu esi nevalgęs, tai tas ne. Bet baltų lapų yra buvę pilna ir baltų lapų ir ten kažko užmirštų... Kaip jūs susikai, papasakot? Užmirštų kažkokių rekvizitų nepasiimtų ir taip. Pavyzdžiui, vienas spektaklis buvo, Renata, tau linkėjimai. Plaktuką reikėjo, žinai. Nu, plaktuką turiu pats atsinešti prie spektaklį, ten ant tokios būdelės, ne va, tai mėlyni tūlikai, žinai. Tūliko būdelė, ant jo aš turiu turėti plaktuką ir ten aš pasilipu ant kėdės, žiūriu, fuck, nėra plaktuką, aš jau scenoje esu. Žiūrė Renata, aha, ir aš žinau, kur tas plaktukas yra, aš prieinu prie Renatos, tai sakau, tu biškiai pavaidink, aš toj pareisiu, ir aš išeinu iš scenos, tai aš einu plaktuko pasiimti. O ką jį pavaidinti? Tai man tai nieko, aš tai žinau, kad plaktukas čia netoli, aš nueisiu, pasiimsiu ir ten, aš jau žinau, kaip viską išvinioti, žinai. Renata sako, blia, jis prieina, sako, tu biškiai pavaidink, aš toj pareisiu. Ką žinau, kiek pavaidinti, kur jis išėjo, kada jis pareis, užmušiu tave, sako, kad dar kada nors tai padarysi. O ką, jinai ant scenos neatsiminė? Nu nieko, nu, ką žinau, tai ten paskui išsiviniojom, bet nu, tai čia tos tokios aktorinės yra kita istorija, kur atsijungęs buvau. Ir ta prasme, išsikinkėjai? Nu atsijungęs, jo, ten buvo toks trumpa laikai, kur ten, žinai, o, kažką ten šokas, šoku, dainuoju, ten kažką, nu ir toks buvo atsijungimas, bet toks trumpas labai. Ir aš tik atsimenu tą momentą, kad, jo, aš... prasimerkiu, tarsi aš nebuvau nei nukrytęs, nei kažką, tiesiog buvo blip, nu toks, va, žinai. Restartas, jo. Ir aš taip žiūriu, kad partneriai mane, va, taip žiūri. Ir aš, aha, kai okay, spektaklis, viską atsimenu, bet dabar tiksliai nežinau, kurioje vietoje esam. Ir aš taip, nu, jinai man ten kažką, ai, čia, nu viskas, varom toliau. Nu, yes. Tai tų atsijungimų yra buvę, ką. Paskui, yra man... Blemba, žinok, esi jautęs, kad nors jausmą, kaip tau sustoja širdis. Ne. Aš jaučiau, jutau. Nebeplaka, tipo?
Fuck, bet žinok, aš nežinau, jeigu kas nors yra tą patyręs jausmą, turbūt supras apie ką aš kalbu, kas nepatyrė galvos, kad aš nusišniku, bet, nu, tarkim mane, kai to plaka širdis, tai tu jos nejauti, arba turi labai įsijaust kažkur, žinai, pajaus ją. Pulsi. Cink, cink, kažkur, jinai plaka, žinai. Bet tipo, tu apie tai negalvoji, tu ne, bet kai jinai sustoja, tu fuck, tu taip aiškiai pajauti, kad jinai sustoja. Ir man buvo vienam spektaklį, nu, aš jau tokį, blip, blip, nieko nėra, žinai. Ir taip skaičiau, o tu scenai? Aš scenai. Aš scenai ir ačiū Dievui, kad ne aš vieną scenai, buvo masinė scena. Aš nusisuku ir toks, blemu, net nemoku paaiškinti, koks jausmas, toks tau, nu, ne baimė, ne išgaistas, bet toks taurios gal baimės. Tu prasme, man atėjome, tu prasme, tai čia taip, ne? Čia tipo taip ateina, tas, čia viskas. Ne? Pabaiga? Jo, bet nežinau iš kur ir nežinau, kaip aš sugalvoju, aš nusisukęs, aš pradėjau savo krūtinę daužyti, tris kartus taip smarkiai daviau ir taip jau, ir girdžiu, jaučiu savo kūnį, blup, blup, tai ir vėl pradeda plakti. Ten buvo pasiekmė, turbūt labai tokio periodo, kur buvo nuovargis, stresas, ten la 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 la, ir paskui dar sunkus spektaklis, ilgas spektaklis, matyt, ten susidėjo viskas į vieną. Ar ta širdis iš tikrųjų buvo sustojęs, ar nebuvo sustojęs, aš nežinau, bet aš tik pasakoju, kokius aš pojūčius jutau ir man tada labai aiškiai aš pajutau, kad jinai man sustojo, labai aiškiai supratau, kad tai yra kažkoks tai taurus jausmas, labai aiškiai vėl pajutau, kai jinai man vėl pradėjo plakti ir aš toliau tą spektaklį atvariau iki galo ir kaip niekur nieko, žinai. Paskui aš ėjau ten tirtis lala dalykus. Ir ką, nieko nerado, ne? Nieko nerado, nors... Nu, aš ten šiaip kas metai, žinai, tą širdį nu pasitirti, nes yra buvo reikalų kažką. Klausyk, mūsų draugai. Nėra draugų. Mūsų draugai, Sushi City, tau turi dovanų, kad nestresuotum, nepergintum, alkanas, neįtum į scenytę, dovanų kuponą, galėsi išleisti bet kurio jų sušiniai Vilniuje arba Kaune. Beje, sušiai yra dar tas patiekalas, kur net ir streso metu galiu praryti ir suvalgyti, ačiū labai sušiai. Užėkit, sushi.lt, apsižvalgykit, kas skanaus ir gero jie turi, aš manau, kad tikrai išsirinksit, kas jums patinka. Šiandien mūsų laidos draugas Sushi City dovanoja mūsų svečiams tokius va, dovanų kuponus, su kuriais jie galės išsirinkti savo mėgstamus ir jiems patinkančius sušius tiek Vilniuje, tiek Kaune. Asortimentas yra labai platus, tad savo skonį ras net ir pats tikriausios gurmanas, pačių skaniausių sušių. Viskas išties labai paprasta, tokių čekių ir jūs galite įsigyti. Labai paprasta jų programėlėje kelių paspaudimo būdu arba užsukit į svetainę sushi.lt. Užsukit šiaip apsižvalgyti, pasižiūrėkit, kas jums patinka, užsakykit savo ir skanaukit. Ir iš tosių paslaptų, trečiadieniais būna 20% pigiau viskas. Skanaus. Kalbam apie tavo neseniai dalyvautą dabar projektą LRT, kur buvo ne, šokių projektas. Ir tavo šokių partnerė buvo Jeva, kuri dabar tapo ir tavo mylimąja. True? Nu, ne dabar tapo, jau seniai tapo. Jau tada tapo. Nu, kažkaip taip ir jau tada tapo, reikia sakyti. Jau tada tapo. Jau tada. Kaip atsiranda meilė darbe? Gali papasakot? Nes žiūrėk, aš taip pasakysiu. Jeigu žiūri su kažkuo tai šokių projektą, ir kai prasideda naujas sezonas, apžiūri poras, vienišas, vienišas. Kiek šansų, kad susikukuos, taip, žinai, kad susigros. Nu ir būna daug šansų duodė, ne? Kaip tu pats nuo projekto pradžios jautėjai? Tai žinau, ką tu turėjo menį ir prie COVID-i, ir aš pats tos pačios nuomonės, žinai, buvau, ai, nu, čia, žinai, šokėlė, prisišoko, žinai. Nu ir tipo, nu gerai, nu, ką aš turiu pasakyti, neikti, kad taip nebuvo, tikrai taip nebuvo, nes, ta prasme, kaip mes susimečinom su Jeva, tai čia buvo ne tai, kad mes, nu, bent jau aš tai taip traktuoju ir manau, kad iš Jevos pusės yra tas pats. Ne tai, žinai, kad, oi, čia, žinai, lietėmės viens į kitą ir ten daug praleidom laiko. Žinai, per tą, kai tu praleidė daug laiko, tu pamatai, nu, tą žmogaus vidų, žinai, kaip jisai mato, kaip jisai jaučia, kaip jisai mato dalykus, kai, nu, ir tokių, žinai, daug buvo esminių dalykų. Kad pajutė, kad nėra timato? Turbūt neįmanoma susimečinti kūryboj vieną pusę, jeigu tu nesi to pačio kvėpavimo, žinai, žmogus. Mes realiai niekada nesipykom dėl pasirodymo, nežinau, stilistikos, aprangos, muzikos, nu, ta prasme, viskas tai buvo į vieną pusę, žinai, dėl to ir tai mūsų pasirodymai, tokie, mes iškart pasakėm, mums neįdomu teisėjai, neįdomu balai, davai einam, padarom, nu, davai būkim spalva projektą ir darom taip, kaip mes,
kaip mes įsivaizduojam ir ten nesvarbu, patiks, nepatiks, pyks, nepyks, einam vabank, žinai. Ir tie dalykai pavyko, žinai. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kai jau tu tiek daug laiko praleidi kartu, nu ir tos trenties tada, žinai, kažkaip turėtų atsirasti. Jos irgi nebuvo, žinai. Nu ir Sakau, čia nebuvo tas momentas, kad šokom, prisišokom, nes dažniausiai tie, kas šoka, prisišoka. Nu, aš vėl, aš nenoriu prisišnekėti ir man visą laiką yra baisu kalbėti apie santykius, nes kai tik tu paleidi kažkur, pasipasakai, kaip čia tau fain yra, nu, tai lauk, žinai, katastrofos. Aš dėl to visur pasakau, kad kaip blogai yra. Taip. Mano tai žmona pyksta ant manęs dėl to. Kodėl tu visiems sakai, kaip yra, kad kažkas blogai, kad santoka yra kančia? Nu, nes taip. Tai aš dėl to, žinai, aš nenoriu idealizuoti mano ir Ievo santykių, nes nu, visose santykiuose visko yra. Tik tais vieną dalyką, kur, nu, prieš kurį, aš neturiu net niekam teisintis, bet pats savo su ramus, kad tai nebuvo šokom prisišokom, o tai buvo tiesiog atrado viens kitą, pamatėm kaip žmogus žmogų, tiko patiko ir paskui jau... Bet kiek čia laiko užtrunka? Nes tarkim, žiūrėk, moteris gali pasakyti, pasimylės su vyru ar ne, pamačius jį per pirmas 2-3 sekundės. Kiek užtrunka, Greta, kad moteris nuspręstų apie vyrą, pasimylės su juo ar ne? Sekundė ar dvi? Dvi. Dvi sekundės. Viskas, jinai jau žino. Blemo, tai čia taip veikia, ne? Taip veikia. Tai tu, kad tu čia mane prigavo. Čia mane prigavo. Čia tavo yra fantazija, moteris jau prieš tai žinojo, kai tave tik tai pamatė. Ne, juokas juokais. Blemo, seniukai, kad... mes net pasibučiavom, žinok. Nu, kai tu pamatai, žiūrėk, pamatai žmogų ir savo šokių partnerį, nu tu vis tiek pagalvoji, fainas man fiziškai atraktyvus žmogus, su kuriuo aš noriu dabar daugiau leisti kartu laiko. Ir kai tu pradedi su juo užsiminėti bendra tam tikra veikla, ar ne, kuri suartina jūs, prasidėt bendri jokai, ten, žinai, žvengai, prisilietimai, vakarojimai ir panašiai, ir tu supranti, kad tau nesinori namo, tu neskubi, nes tau gera su šito žmogumi yra ne tik tai dirbti ten su to kikštelį ant parketo scenoje, ne, bet ir leisti savo laisvalgį kartu. Ir tu supranti, kada čink, klikas, blam, maybe she's the one. Nu, blema, čia tikrai nebuvo, kad dviejų sekundžių prireikė, kad suprasčiau, kad kažko aš noriu daugiau iš Ievos, negu kaip mano šokių partneris. Pirminis įspūdis, gal netgi sakyčiau, buvo priešingas, negu paskui vyko dalykai. Blema, tikrai nejau į projektą ieškot nuotykių. Nu, kaip sakyti, aš ten tokiam įdomesniam gal savo gyvenimo periode buvo tuo metu, galbūt man reikėjo kažkas, nu... pasinerti kažkokią veiklą, kažką daryt, žinai, tam, kad tenais... Bet aš, sakau, tikrai nejau nuotykį ieškoti. O jau gavas kaip gavas. Ir, sakau, netgi pirminis buvo priešingas, negu paskui šiandien. O kai kas gavas kaip gavas, tai žmogus labai taikliai ir klausė. Po kelinto šokio pajutai, kad jūs jau daugiau nei pora ir šokių partneriai. Po kelinto šokio jūs jau buvote ne tik šokių partneriai. Nežinai, čia gali filosofiškai atsakyti, gali... Ne filosofiškai, paprastai, ką žmonės matematiškai neatsakysiu. Po trečio šaukių, man atrodo, pajutau, kad subėgu kraujukas jo, žinai. Tai padėjo labai šaukių. Tai padėjo šaukių, žinai. Matys jo aistra. Taip, nes prieš tai kraujukas trenkdavo į galvą, paskui jisai nueidavo, kitur subėgdavo, tada galvelė jau dirbdavo švariai ir šaukis praėjo puikiai. Tai. Pirmą kartą buvau nežinau... nepraradęs, o tai kontrolis. Jo, žinau, kuo toliau aš toliau, vėl šok pradėjau projektą. Pirmas šokis jau, nes buvo... tas galvoj buvo. Šis. Pirmas šokis praėjo, tipo, okay, be klaidų, antras, sakyčiau, šis buvo geriausias, kur mums pavyko, ir paskui, su kiekvienu šokiu tam pradėjau. Tai gerai. Blogėt. Prieš kokį kelintą šokį jau buvot pasimylėję, kur jau viskas santykiai aiškus? O mes nebuvom pasimylėję labai ilgai. Ir jeigu, ta prasme, pagal kažkokius kanonus dorovės, nu gerai, ten, žinai, iki vestuvių, ne tas variantas, bet nu, čia tikrai nebuvo, kad o, čia mes sukritom į lovą ir ten kažką, nu tikrai ne. Po pirmo pasirodėm, susitikom, reikia šokį padaryti, bus aistringas, reikia pasimylėti, kad jaust. Ne, nu žinai, reikėjo apsivuostyti, pasitikrinti, okay. Nes tiek, sakau, aš nenoriu kalbėti už kitus žmonės, bet žinai, ten tiek ir Jevai reikėjo atkabinti savo kažkokius bagažus. Ne, nu, suprastisingai, bagažus, žinai, tai bagažai dažniausiai galvoja būna. Nu tai va, čia nebuvo toks, kad kažkas kažką paliko dėl kažko ir kažkas kažkam turi teisintis. O kodėl nuo aplinkinių akių taip ilgai slėpite savo santykius, klausė? Juk tai būtų padidinę žiūrovų balsus, štai va, tai klausimas. Žiūrėk, kaip aš nekenčiu tų manipuliacijų visų, fuck, žinok, man tai yra vienas šlikštesnių dalykų telike. Kai manipuliuojama? Jo, kai vyksta šou ir kai ten yra manipuliuojama ašarom, ten, nežinau, alkoholikų, kažkokių žmogum giminėje ar šeimoje vaikystėje,
Tada ten gyvūnėlio netektim, santykiai, skirybom. Fakt, tu ateik pirma pašok arba sudainuok ir nustebink, žinai, aikštelį. Paskui gal jau ten bet kažkur kažkas. Bet tai sustiprina efektą, čia toks televizinis dalykas. Tai čia vat būtent televizinis, bet man aš žiūri, nu tai yra vapšė ne apie mane, gal dėl to ir aš... Nu pažiūrėk, Amerikos visi šau ateina, net žmogus nepravėrė burnos. Jis šiandien čia atėjo, nes jo mama niekada nematė, kaip jis yra šokęs. Gali kažkaip pristatyti gražiai mane, kad labiau žiūrėtų šitą podcastą. Dabar aš bet šito vadovaudamas. Vienišas meilės paieškų dalyvis. Ne. Jaunas aktorius iš Klaipėdos dar ne kartą nėra patyręs tikrosios meilės iki pirmojo šokio su jaunaja dalyve Ieva. Kaip klostysis jų santykiai? Ar meilė padės? Papuska, iškėkis, papuska. Šnekiai, aš dabar biškiai apsivirksiu dar. Darom reitingus. Ar jauna moteris pakeisio gyvenimą? Ar tik tai sugadins ir sutrukdys jos santykius su savimi pačiu ir visa šou industrija? Mes tai pamatysime netrukus. Ar santykiai padės ar sutrukdys tempti iki finalo? Ar jo šuo, nugaišdamas, padėjo reitingams ir balsams? Aš dabar dar tą šunį prisiminęs, aš man... sunku kalbėti. Turim reitingus? Manau, kad. Įdomu čia yra. Taip, žliumt toliau. Aš apsibliuoju. Fak, supranti, nu, bet tai čia ne apie mane. Labai gerai. Nemėgstu tų manipuliacijų. Koks buvo klausimas? Taip ilgai slėpiam santykius, čia apie tai, ne, buvo gal klausimas. Labiau apie tai, jo. Tai žiūrėk, aš grįšiu vėl prie to pačio, kad vėl beldžiu į medį ir mes nieko neslėpiam. Nu, mes nu, tikrai nieko. Bet ir nesidalinam. Žiūrėk, einam mieste, mes gyvenam savo gyvenimą ir mes niekam netrukdom ir mes ant to nesiafišavom. Jeigu kažkur kažkas paskui paklausė, mes neslėpiam, mes pasakom. Bet dėl to, kad aš būtent dėl to, kad noriu saugoti dalyką, kurį aš dabar turiu, nu, tai yra mano, žinai, dalykas. Tai yra, nu, kažką reikia pasilikti ir savo, nes jeigu tu viską išdalinsi, tai tu nebidomas niekam būsi. Bet kaip gražiau rodyti reikia gerus santykius, bet nes mes ištisai girdim, kai kažkas pina savo žmoną, bet skiriasi ir panašiai. Viskas. Pasakiau tik tai savo norėjau. Taip, bet ir skiriasi. Bet supranti, bet žiūrėk, bet tie, kas skiriasi, prieš pusmetį labai gražiai gėdoja per visas televizinės laidas, kaip jie puikiai gyvena. Jo, aš nesakau, kad manęs nelaugo, kad toks panašus likimas, bet tai va, dėl to nereiškia, kad čia dabar slėpti. Nepradėkiam čia. O nebijoji, kad kaip pasibaigs projektas ir su Ieva išsiskirsite? Nebijojau, kodėl aš turiu bijoti dalykų. Poch tavo, ne, jos. Ne, ne poch. Man ne poch, bet supranti, kai tu tik pasakai niekada, tai kažkas, žinai, ir būna. Nu, kam reikia programuoti dalykus, žinai? Ką tu programuoji, ką tu leidi, ten tas tau ir pareina. Yra, tai jeigu aš ten bijosiu arba galvosiu apie tai, ta prasme, kokia mano siekėmybė, koks mano tikslas? Aš einu į kažką... Ne, jeigu kas... bijai, tai reiškia nori būti su ją kartu. Taip gal logiška. O ko bijoti? Tu dylini reikalą, žiūri. Prarasti meilę. Nu, bet nereikia bijoti prarasti meilę. Kodėl? Nu, nes jeigu tikra meilė, neprarasi. Vat galėjau. Nu, bet žinai, meilė yra dvipusis eismas. Tiesa. O tu pasipiršai jau? Pravėsi? Vestuvės? Sen, aš daug geresnis esu svečias negu vedėjas. Ir per pusę... Kelintas, ir per pusę svečias, kuris prašo, kad pravestum. Nu, čia, kaip čia, tai barteriniai mainai, tu pas mane, aš pas tave. Žiūrėk, mes esam vieną datą tokią apsvarstę. Sakyk. Tai tu jau pasipiršai? Aš nieko nesakiau. Esi pasipiršęs, ar ne? Nežinau. Žiedą pirkai? Žiūrėk, aš apie vieną datą noriu pasakyti. Prašau. Bet kadangi tu ten sukiesi tam reikale, gal tu žinosi atsakymą. Tipo sako, kad Vilniui metrikacijos skyrius tą dieną nedirba. Eina ten susitart su jais kažkaip, ar ne? Sen, aš dėdėjus. Ne. Ne, tu nedirbi prie Zaksų, nedirbi tu, ne? Sargas, ar ten, žinai. Mano mama, žinok, metrikacijos vedė raktininkė. Tai aš tau padėsiu. Tu Zaksai nedirbi, ne? Kodėl tau būtent tą dieną reikia Zaksai? Tu apsiženik prieš tai, paskui tarp gėlyčių pastavėk, bet kada? Nu, tai va. Gali susirašyti rytoj nueit. Tik vat, kad nesurašo būtent dieną. Kodėl? Aš nežinau, kodėl. Nu, aš nesuprantu, jam sunku parašą uždėti. Tai... Tai čia, manau, atsakiau, kiek reikėjo. Jo, iš samų buvo. O kokia data? dabar čekins kiekvieną dieną.
Apie dukrą tavo truputėlį. Mes pakalbėjom pradžioj, jeigu galim dar šiek tiek. Koks jos vardas? Maja. Maja, labai gražus. Šiandien jai 9 metai, ne? Nu, gal mano skaičiavimus. Tai tu, koks tėtis, kaip manai esi? Nu, tai čia gal reikia Majos klas, koks aš esu tėtis jai, o koks aš bandau, koks aš stengiuosi būti tėtis. Aš visų pirma stengiuosi būti tėtis. Turbūt loginis skirtis būtų ant būti tėtis. Ir nu, turbūt nereikėtų lysti į statistikas, ten, kiek valandų jūs praleidžiate su savo vaiku. Man atrodo, yra svarbiausia vaikui jausmas, kad jisai visada jaustų saugumą ir žinotų, kad tas tėtis yra, žinai. Ir nebūtinai jisai fiziškai gali būti kartu, bet žinojimas, kad mano tėvas yra šalia. Čia tai kitas angliškas išsireiškimas, I'm here blogai, for you anytime. Ne? Jo, ir kai man reikės, jisai tiesiog yra, žinai. Jis padės išdylinti, išspręsti dalykus, paguos ar ten, nežinau, pagirs. Nu, nu, nu. Tai mano siekėmybė yra tiesiog, kad nu, aš norėčiau taip, kad mano vaikas neturėtų kažkokių didelių paslapčių nuo manęs. Ar, nu, kaip paslapčių mes visi turbūt turim, bet kad kai reikia, jinai nebijotų ateiti man pasakyti ir pasikalbėti. Aš auginu, stengiuosi auginti draugę savo. Tai va čia yra mano tokia siekėmybė. Ar man čia tas pavyksta, ar nepavyksta? Jis nėra tau sakęs, kad tu geriausias draugas, pavyzdžiui, arba draugas. Geras. Aš nenoriu taip teikti, aš tik savo tai sakau, tai yra mano vidinis toks dalykas. Nu, o toliau, ką žinau, aš stengiuosi. Kiek tu dalyvauji jos gyvenime? Dažnai jūs matotės? Fiziškai gal ne kasdien, nes mes negyvenam kartu, bet skambučiais, nors ir fiziškai dabar, nes mano dukra gyvena Vilniuje, tai žinai, dar čia buvo viena priežastis, kodėl aš čia žinai, išidėjau. Dažniau dukrą galiu matyti. Ką tai, veikiat kartu, kai susitinkat? Tai ką žinau, nu, tai ką tu veikia su vaikais? Viską, pizza valgai, žiūrėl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 
savo gyvenime nesu tik išmokęs. Apsiskaitysi pagaliau. Fuck it. Klausyk, visas knygas, kurių neperskaitai dabar turėsi. Visus namų darbus esu padaręs ir nepadariau per savo 12 metų, žinok. Tiek projektų nesu gyvenime dar daręs. Bet čia aš. Tai ką žinau, tai sakau, ne, nieko išskirtinio turbūt. Nu, tai viską. Tiesiog leidžiat laiką kartu. Kartais tiesiog nuveži, arba nuveži į mokyklą, arba parveži iš mokyklos. Aš gal labiau klausiu, žinai, nenori čia tas, o, ką tu sveiki su vaikų, dabar rodik pavyzdį. Žinai, gal jinai turėjo minį, kad mėgst turi hobį kažkokį, tu sakai, nu mes ten tipo turim bendrą hobį, einam žvejot, žinai, kartu, arba ten gal mėgsta kartingus, ar jodinėti, ten man parodo, ar aš tiesiog norėjau tokį dalyką pasižiūrėti, išsiaiškinti. Dėl to, kad nu visą laiką labai smargu sužinoti, koks yra ryšys. Žinai, pas tave stiprus ryšys su dukra yra. Aš stengiuosi jį išlaikyti, nes sakau, nu, čia turbūt nėra kas slėpti, nes va, Google paieškos irgi, žinai, įsimantas žmona, įsimantas vaikas, tai, žinai, ta situacija, kad aš su savo būsio žmona su išsiskyręs ir mes turim bendrą vaiką, tai čia nėra paslaptis. Esmė yra, kaip sakyt, mes išsprendam, išsiaiškinam iki galo dalykus. Ir pagrindinis tikslas yra, kad vaikas nesijaustų dėl to kaltas, nes jis nepričiom, žinai. Ir jeigu mato, žinai, kad tėtis ir mama yra, ir normalus santykis, tada, žinai, vaikas turbūt nejaučia gal kažkokio kalties jausmą, nu, vat šito, kad nebūtų. Čia yra turbūt pagrindinė siekėmybė tiek. Čia visų turėtų būti šeimų, kurios yra įsiskyrusios, nes tai yra, nu, lemba, civilizuoti santykiai turėtų būti. Vaikas yra nepričiom, vaikas nekaltas dėl tų dalykų, žinai. Tai mano kaip jos tėvo pagrindinis dalykas ir yra, kad jinai nesijaustų dėl kažko, bet svarbiausia, kad žinotų, kad tėvas yra. O kiek jisai fiziškai, kiek nefiziškai būna, čia nėra gal taip svarbu. Nes kai reikia, aš visada būnu. Ir viskas. O ar sunkios tavo skirybos buvo? A, būna lengvų skirybų. Nu, yra, aš girdėjęs tikrai ne kartą, kai žmonės tiesiog bendru gražiu sutarimu pasisako, kad manau, gal mums bus geriau atskirai. Nu jo, gražiai viską pasidėlė. Tai jo, bet tu paskui vis tiek tu turi praeiti etapus, nes žinai, čia tu prie bet ko, tu prie blemba, prie mėgiamo kėdų tu prisiriši, ne, ir kai jie ten tavo suplyšta, fuck, tokie buvo geri kėdai, žinai, tai čia tik apie daiktą kalbam. O tu čia gali susitart, kiek tu nori, gali protingų parašų sėdėti, nu tai tau reikia praeiti tam tikrą etapą, kad iš tikrųjų atsiskirti nuo kažko, žinai. Tai jeigu tavo klausimas yra, ar ten, žinai, kažkas ten draskėsi, dramos, tai siuntinėjimai, indumėtimai, ar ten, tipo, to nebuvo,
Man atrodo, kad mes savo gyvenime visi, nu, tarsi nebūna atsitiktinumų. Mes sutinkam žmonės, kuriuos mes turim sutikti, nes tie žmonės mums kažką duoda, kažką palieka ir po to mes augam kažkaip patys kaip asmenybės, ne? Tai idealiuose sąlygose arba palankiuose sąlygose tik daržovės auga. Nu, nes net ir, ką žinau, ten brangiausi grybai, ten kažkokie trumai, jiems irgi reikia sudėtingesnių sąlygų, kad jie ten neatsirastų. O ten, žinai, morka, bulvė, daržovės, jiems reikia dėlių sąlygų, tada auga. O žmogus priešingai. Žmogui reikia sunkių aplinkybių tam, kad jisai lūštų, padarytų sprendimus, padarytų išvadas, prisimtų atsakomybės ir iš tos situacijos jis jau išeina kitoks. Paaugęs vienu laipteliu, dviem laipteliais, arba kaip tik priešingai galbūt nukrytas. Tai mano filosofija yra tokia, kad, žinai, po kiekvieno kažkokio sunkesnio išgyvenimo, ir tai nebūtinai skirybų, žinai, ten netikti, nu, ta prasme, čia bet kas gali būti. Tai augina žmogų ir tik tai augina žmogų. Sustiprina, turiu minį, ar ne? Taip, nes tu išmoksti, jeigu tu gilinėsi save, tu tada... Tu visą pirma, bent jau aš visą pirma ieškau priežasčių savyje kažkokio, ne? Ką aš galiu padaryti kitaip, kad taip nebebūtų, ne? Arba ką aš padariau, tai aš esi analizuoju savo kažkokius veiksmus. Tada tu visai kitaip pradedi žiūrėti į kitus santykius, į naujus santykius. Nu, va, taip step by step taip ir vyksta. Tai čia no big drama, žinai, nu, shit sometimes happens. Klasika. Ne? Tai va, o visa kita yra... Tik tai pliusai. Klausyk, daugybė klausimų buvo apie tavo santykius apskritai, ar ne? Ir vienas iš jų buvo toks klausimas. Violeta klausė, kodėl jūs sudaužite Ingos Jankauskaitės širdį? Kažko nežinau. Kažko nežinau. Aš nežinau, gal Violeta vat, pamatė tai, arba išgirdo, arba pajuto. Ne, nu, tai, žinai, tai priešis turė, trumpai, jūs buvot, kaip čia taip pasakyti, ne kolegos, partneriai. Mes buvom pora, jūs buvot apie keturis metus. Keturis metus. Ir žmogus galvoja, kad va, tu sudaužėjai širdelę. Ką tu gali atsakyti, Ingai? Ui, Violetai. Nu, ką aš galiu atsakyti, ta prasme. Man tai, žinai, aš suprantu, kad čia daugam yra ta tema įdomi ir daug buvo, nežinau, po to, kai mes su Inga nebebuvom kartu, daug ten buvo kvietimų ir intervus duoti ir dar kažką. Mes tiesiog užsiėmėm tokią poziciją, kad mes nekomentuojam to dalyko, gerbdami viens kito privatumą. Vienas dalykas, antras dalykas, man tai jau šita tema yra, nežinau, kaip kalbėti apie Sidnėjaus olimpinės 2000-ųjų, kur kažkada kažkas buvo, žinai, kad ten buvo ir gerų, ir blogų dalykų, žinai, žinau, kad... Ten kašiorai pusvinalį dviem taškais tik prakniso amerikiečiams, žinai, kaip ir bloga naujiena. Paskui, žinau, kad bronzą paėmėm, nes australus nukalėm. Bet tai buvo kažkada senai. Tai, nu, tai man šita tema irgi yra kažkoks kaip Sidnėjus, žinai, kažkada kažkas. Kažko aš čia naujo šito temą negaliu pasakyti. Ir aš vėl grįžtu prie to pačio, kad mes sutinkam žmonės tuos, kuriuos mes turim sutikti, mes iš jų kažką gaunam. O paskui dar yra, žinai, toks posakis, kad likimas veda mus tiesiausių gėlių ten, kur mums yra geriausia, o kartais tas tiesiausias kelias eina per patį pragaro vidurį, žinai. Tai ar tas santykiai buvo pragaro vidurys, ar tiesiausias kelias, kur man buvo geriausiai, tai buvo tam tikras mano etapas, jisai pasibaigė ir laimės, meilės, džiaugsmo visiems to situacijos dalyvim, tiek man tikėjai. Visiškai pritariu. Laimės, meilės, džiaugsmo. Bet klausimas toksai dar. Tu buvai 5 metais jaunesnis. Ar amžius skirtumas jautėsi? Niekada negalvoju apie tos dalykus. Nu, čia toks, žinai, kas čia vaikai klausimus rašo ar kas. Žmonės kažkokie, žinai, gali būti. Nu, jiem gal, pavyzdžiui, 5 metai atrodo daug. Tai jie ar negyvena su vyresniu arba su jaunesniu, jie susiranda bendramžiu, žinai. Ar, nu, žinai, jeigu tu kalbi viena kalba, vienu pulsu, žinai, plaka dalykai, tai tu negalvoji, žinai, kiek tau metų, ar ten kokia tavo odos spalva, ar ten dar kažkoks dalykas. Niekada aš apie tai net nepagalvojau, turbūt. Nu, tai gerai, dabar mano draugė dabar jaunesnė už mane, nu tai ką, jinai su seniu, tipo. Taip, taip visi su seniu. Aš kaip buvau 12 klasė ir mano klasiokės su pirmą kursais trindavosi seniais. Matai, man 40 ar tie po biškį, tai aš dabar tokia, žinai, jau jaunesnė susiradęs esu. Tai dar krizė? Vasarą gal kabriką reiks arba moco pirkti. Sen, aš va plauks nusidažiau. Blemba, seniukai, aš tavęs nepagyriau, žinok, po šito balso, šito finalą, kai filmavot.
Aš pasižiūrėjau, gal blemu, kaip rolai tinka šitas stilius. A ne? Ir taip norėjau parašyti tau žinutę, bet fuck, neparašiau. Bet va, čia, žinai, tas ir būna, kur jeigu kažkas blogai, tai kažkaip žmonės nepasituri, žinai, neparašė. Bet jeigu kažką gražaus, tai gal nerašysiu, kaip čia atrodys. Tai aš buvau, va, klaidą padariau, neparašiau tau. Ačiū. Malonu labai. Tinka tau šitas. Vis dar tinka, nes tokia kai taugo, man atrodo, kad jau nebe fainai. Klausyk. Pasikeis. A ne? Čia tik plaukai. Justem klausia tavęs. Sveiki, Arnoldai. Buvote su viena charizmatiškiausių ir gražiausių Lietuvos moterų Inga Jankauskaitė. Ar jautėtės, kad nors šešėlėje gyvendamas su tokia moterimi, kuria žavisi visa Lietuva? Ar buvo šešėlį? Nežinau, ar visa Lietuva, ar ne visa, bet mes vėl grįžtam į Sidnėjų, ne? Ne, klausyk, nu taip, tai vat aš noriu paklausti. Nu žiūrėk, kaip... rezultatus tu žinai, tai aš noriu sužinoti tavo rezultatą. Jauteisi šešėlį ar ne? Čia lygiai tas pats, kaip apie amžiaus skirtumus, ane? Ten jaunesnis, vyresnis, šešėlė, ne šešėlė. Tu, kai būni santykiuose, jeigu tau yra gerai, yra kažkokie susitarimai, ne? Taim. Kažkas patempia vienu metu, kažkas patempia kitu metu, tai yra toks, žinai, teamwork, ne? Nu, komandinis darbas yra santykiai. Tai, nu, ar tu tuo metu galvoji apie šešėlius, apie pavėsius, apie dar kažką? Čia yra teatre, nu, spektaklį vaidina kas nors, tarkim, ir tu esi B ar C ten plano aktorius, ar ne? Bet tavo vaidmo pakankamai gal irgi ryškus, tačiau ant tiek yra cool, tipo leading actor, kad tu jautiesi šešėlį ir neįvertintas tavo yra, pavyzdžiui, ten, sakykime, pasirodymas arba spektaklio vaidmuo. Tiesiog čia yra, neklausiu gal apie santykius, va taip va, apskritai, kaip tenai, žinai, vystėsi jį arba klostėsi. Čia toksai apie tavo vidinius išgyvenimus ir jausmus klausimas. Aš tau pasakysiu kitą posakį, kuris yra naudojamas teatre, kad karalių vaidina svita. Supranti? Ne. Nesupranti. Prašim. Kad visi... Kas... Karalius, nu kaip tu suvaidink, nu suvaidink man karalių. Ką aš žinau? Nu vat kaip karalius sėdi, kaip karalius skrolina. Nu tiesiog kaip, jeigu Rolandas yra karalius, tai jis ir yra Rolandas, supranti? O dabar aš tavo statusą ne tu suvaidinsi, o visa aplinka, kaip reaguosi tave, žinai. Gerbiamas Rolandai, nusilinkimai, supranti, svita vaidina, kad tu esi karalius. Okay. Tai čia apie tą, žinai, pavėsi, nepavėsi, nu, kaip pažiūrėsi iš kurios pusės, žinai. Tam, kad tu būtum geras karalius, tu turi turėti gerą svitą, o taip yra, žinai. Ir kartais tu nežinai, kada žaidimo taisyklės gali apsiversti, nes gyvenimas yra toks įdomus dalykas, jisai pam, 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 pam. Ane? bet klausyk, o kodėl tavo Ringos santykiai ir meilė pasibaigė? Nes turėjo turbūt pasibaigti. Tu taip viską nurašai ant to, pavadinkim taip, kosminės energijos, ane? Aš nieko nenurašau, bet... Nu, čia gal nu, klausim, kodėl? Pasišikai tu kažką kodėl? Padarai blogo, taip? Aš apie tai sakau, aš apie tai nenoriu kalbėti. Išdužiu tai yra... langą gal, taip. Jo, išdaužiau langą. Jis blogas berniukas, šastišė. Aš tik tai sakau vieną dalyką, kad tai yra dvi pusės eismas ir jeigu vienoje pusėje kažkas pradeda strikti, tai, nu, tai viskas, žinai, reikia eismo reguliuotojo arba reikia uždaryti gatvę ir žinai, žiūrėti, kaip jis spręst, nes čia kamščiai pastovi darosi. Žinai. Ar tai buvo gerasis išsiskyrimas, kaip pora lieka draugais, ar tas liūdnasis? Mes tiesiog nebendravom. Aš galiu tiek pasakyti, kad kiek yra mano gyvenime buvusių moterų, tai su visom praktiškai mes vis dar esam draugai. Su Inga mes tiesiog nebebendraujam, o, ką žinau, visa aplinka, kurią mes buvom visą socijimą aplinkui save susikūrę, jinai likusi yra ir su visais ko puikiausiai bendraujam. Tai čia turbūt yra daugiau, negu norėjau pasakyti, bet yra, va taip. Tiek Inga, tiek Jeva, moteris iš tavo profesinės srities. Ar pagalvoji kartais, kad gal tai kiša koja santykiams, nes reikia ir dirbti, ir gyventi kartu? Nei kenkia, nei padeda. Nu, čia vėl, žinau, skirtingi žmonės, skirtingos asmenybės. Tai Jeva visų pirma yra šokėja, aš esu aktorius, jeigu jau čia taip jau žiūrėti, žinai, iš tos... profesinių kažkokių dalykų. Nu, bet savaitgaliais ant scenos kartu, repeticijose kartu, paskui namo vėl kartu. Žinai, bet yra bent jau mūsų, nu, aktorius profesija, yra tam tikrų dalykų, kur galbūt kitų profesijų žmonės nelabai suprastų, kaip čia taip, nu, kodėl... Kaip čia laižosi nu, dabar. Kaip čia laižosi, pavyzdžiui, ekrane. Wow, fui, nu... O aš tai dėl to aktorium ir tapau, kad laižytis kitom. Nu, kaip Darius Miškauskas sakė, pasirinko aktorius profesiją, nes viskas legalu. Nu, taip prasme, tu legaliai, nu, čia aš repetuvau, man reikėjo, aš jausti vaidmenį, ne. Nice.
Tai ką žinau, tai yra momentų, kur tiesiog gal lengviau vienas kitą suprasti apie tos, ten, nežinau, pabuvimus su savy, su savo mintim, nes nu, tiesiog reikia kartais pabūti savy, žinai. Gal kitiem tai nesuprantama yra. Nes kai tu tiek daug atiduodi, tai paskui reikia kažkokio laiko tarpo, kad save susirinkt, žinai. O tam, kad save susirinktum, kartais biškai tiesiog atsijungi nuo, nežinau, nuo buities, nuo, kad, nu, dvi, trys dienas tiesiog man reikia kartais atsijungi, žinai. Gal kitiem tai būtų nesuvokiama, o jie gali tą suprasti, nes jai pačiai to reikia, žinai. Nežinau, čia visiškai neprofesinis dalykas yra, nu, asmenybė, žinai, žmogus. Match nes, arba ne match. Nes, pavyzdžiui, man dabar šiais metais su Jėva teko kartu dirbti dar, ar ne, prie to. Tai, pavyzdžiui, man labai patiko. Labai cool. Kažkoks, tai kažkodėl atrodo, kad labai lengva ir patogu tai buvo, žinai. Nereikia kažkokio tai ten išradinėti, kažką, tu esi namuose apsitrynęs. Darom taip. A, jo, gerai, darom. Žinai, labai lengva kažką tai sutarti. O kaip jūs vadovaujate taisyklę? Yra kažkokia namie apie darbus šnekat ar nešnekat? Šnekam, šnekat. Daug, jo. Nes ten sakau daug kas ten tokie būna, oi ne, mes ten tik, žinai, namie apie jokius darbus nekalbam. Tai va, aš įsivaizduoju, kad... jeigu tu ten dirbi kažkokiam banko sektoriui, ne, kur ten skaičiai, palūkanos, ir, arba ten, nežinau, reanimacijos skyriui, žinai, du medikai ir grįžti kalbinu, tai galbūt tada ir yra aktualu, žinai, kaip ten viens kitas supranti. O čia tu kalbė apie kūrybinius dalykus, no. O kūryba tai yra 24 valandas per parą. Ir jeigu yra namie žmogus, su kuriuo tu gali dalintis ir kur toliau, žinai, tai yra žiauriai cool. Agne klausytės, o galima tave vadinti lovelasu? Galit vadinti. Esi kad nors pasijūtęs taip, kad tu galvoji, blemaškį, mėgsta mane moteris. Kaip man lengva susirasti merginą arba lengva gauti jų dėmesio? Čia jeigu gal kažkam taip atrodo, tai taip ir atrodo. Galit mane vadinti lovelasu, galit manęs nevadinti lovelasu. Aš savęs tokiu tikrai nelaikau. Vienas dalykas, man ten, kai kas nors sako komplimentą, ten kažkoks, ten, nežinau, gražus vyras, dar kažkas, aš visą laiką suglumęs būnu šitoj vietoj, nes, nu, tipo, ne, aš irgi savo veidrodį matau kartais, nu, faina, jeigu tu mane tokį matai, labai faina, žinai, tai aš netgi kažkada sakyčiau tokį, nu, kaip ir kompleksą gal turėjus, dabar su tuo irgi dylinu, nes, nu, reikia dylinti, nu, Nu, jeigu sako žmogus komplimentą, aš turiu jį priimti. Nu, kodėl? Nu, jeigu tu taip sakai, tu taip norėjai pasakyti. Bet aš savęs lovelasu tikrai nelaikau. Nu, ir man keista, kad toks stereotipas apie mane yra kartais sudaromas. Gal matėte, kaip šlaistaisi pabarus? Žinai, kaip būna tas? Ne, nu, kiekvienas žmogus turi savo nuomonę. Gerbkime. Išdrįsk atverti duris į paslapčių kupiną malonumų pasaulį. Surišimai. Dominavimas, disciplina, nuolankumas, sadomazo, viskas tam, kad tu perkeltum savo malonumų lygį į kitą levelį. Fantazijos.lt. Nenustokite žaisti. Fantazijos.lt klausi tavęs, kokia buvo stipriausia ir kečiausia seksualinė fantazija, kurią esi gyvenime įgyvendinęs? Wow, čia daugiai buvo. Ane? Top 3 tada. Ne, nu ką aš, nu, fantazija. Kur, žinai, nesutampa su realybė, prisižiūri filmą, ne, nu ir ten, tipo, kur nors ten, papludimys, ne, kažkur pležia. Kaip nepatogai yra. Kur griūna mitai, žinai. Kas čia tas senas geras posakis. Kas gali būti blogiau už akmenuką bate? Senis, seksas prezervatyve. Klasika. Tai seksas pležė buvo bandymas įgyvendinti tą Nu, taip, žinai, kur tu nebūtinai, ar čia kažkokia fantazija ar svajonė, bet taip, bema, filmuose ten taip gražiai atrodo, o realybėje taip nėra, žinai. Klausyk, o ko galėtum palinkėti Lietuvai? Mes turim būti vieningi, mes turim mokėti skaityti tarp eilučių, mes turim turėti kritinį mąstymą, būti vieningiam kaip kumštis. Čia šito turbūt. Labai geras palinkėjimas, ponės ir ponai. Aktorius, kuriam norėčiau palinkėti į ne tik Lietuvos, bet ir pasaulinės šlovės, kad būtum laimingas, darydamas tą, kad tu labai myli ir mėgsti. Arnoldo, aplodismentų, dar ponas ir ponai. Yeah! O, dovaną pamiršau. Palau. Fantazijos.lt. Tau dovana nuo mūsų partnerių.
fantazijas.lt. Lamadas Boružėlės geras. Jau. Seneliuzai. Kas čia yra? Tai toks rinkinys. Naujoko, kadangi tu toks, kaip visu vartau, bandai dabar tą savo naujas seksualinės fantazijas įgyvendinti ir startuoji, tai čia naujoko rinkinys with bandages, tai kaip čia taip paaiškint? Ne, čia žinai, ta prasme yra pradedantysis Bondas, žinai, James Bondas. Ai. Čia aš taip suprantu. Beginners bondages. Startinis Bondas, žodžiu, tau, kaip užkūrė nukovoti moteris. Tai, beje, Žaisliukais, ane, kol dar savi žaisliukai veikia, irgi yra neblogai visai. Bet džiauriai fainas dalykas yra kartais susikurt vaidmenį mėgamajam, patariu visiems. Sako aktorius. Ne, nu tikrai, žinau, vieną vakarą pastatai ten, žinai, kokia trenerė ateina, kitą vakarą kokia seselė ateina patikrinti sveikatos. Žiauriai geri prieskoniukai. Tai o dar... tu būni trenerė ir seselė, ar jie taip gerai vaidina? Taip čia būna, bet dabar žiūriu, kaip šitą galėsim panaudoti. Geras, malodės. Tai čia palauk, tai čia kas yra, kas aš dabar turėsiu būti? Nu, čia tu būsi, manau, sulaikysi prieš ir galėsi jį bausti. You are under arrest. Taip, blogiukė čia pagauti reikės. Galit priešintis. Fantazijas.lt, nenustokit žaisti. Gerai, ačiū fantazijom. Ačiū tau. Nenustokit žaisti. Taip, malodės. Nu, krūtai. Ačiū. Davai. Vienu momentu stipriai atsilošęs buvai nuo mano klausimų. Taip žiūri, žinai, kur... Ne, man tiesiog šitą buko šių. Ai, nu jo. Oh my god. Kaip jauties? Viskas gerai? Tai jo, jo. Gerai, džiaugiuosi. Nieko netikėtų. Nieko sudėtingo. Nieko sudėtingo. Nu, taip. Ne, nu tie visi, žinai... Tie klausim, kur tipo, neatsakyt debiliška, o atsakyt... Žinokit, aš to pasakysiu, čia kaip vat, geras pavyzdys yra kažkada ten dar Viktorija Siegel intervas. Ne. Jinai atsakydama į tam tikrus klausimus, tiesiog jis uždarė. Žinai, jinai uždarė atidarytas skrines kažkokias, žinai, kur tu tipo, nu ar buvai meilužė kažkokio ten turtingo Klaipėdos verslininko. Buvau. Kaip sekėsi? Jo. Nu tai. Viskas. Nes žinai, kad... Man tai vaupšė, supranti, man žinai, kas yra įdomiausia, kad tas klausimas vis dar kyla, bet man realiai tai yra, aš neatsimenu kaip ten tas, tarsi, tai buvo ages ago, o vis dar, žinai, žmonės klausė. Nu, žinai, visą laiką yra smalsu. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.